Pirmasis epizodas – žingsniai ar legalų žaidimas? Judėdamas ir baigęs driblingą, Martinas Gebinas paima kamuolį į rankas, kairę koją liesdamas grindis. Jo atraminė tampa dešinė koja, kai tik yra pastatoma ant grindų. Po to Martinas Gebinas žengia žingsnį kairę koją, atkelia dešinę atraminę ir kamuolį išleidžia iš rankų perdavimui, dar nepastatęs atraminės kojos ant grindų. Žaidimas leistinas. Antrasis epizodas – pažeidimas ar ne? Baigęs kamuolio varimas, Tomas Lekūnas dešinėje rankoje užlaikė aukštai nuo grindų atšokusį kamuolį, kairė koja liesdamas grindis. Tai reiškia, kad dešinė koja, kai buvo pastatyta ant grindų, tapo atraminė. Jie atitraukęs nuo grindų, bet nepastatęs dar kartą, Tomas Lekūnas atlieka kamuolio perdavimą. Leistinas žaidimas. Trečiasis epizodas. Alytaus komanda po taiklaus varžovų metimo įsimeta kamuolį iš užgalinės linijos. Tai atlieka Adrianas Būvė aikštėje esančiam komandos draugui perduodamas kamuolį nuo grindų. Tačiau kamuolys jas liečia ne aikštelėje, o užribyje. Tai daryti taisyklės neleidžia. Arbitras laiku pastebėjo pažeidimą. Toliau kamuolį iš užribio įsimes Nevėžis.